Sveiki! Tęsime mūsų rubriką apie beprasmišką Europos parlamento narių išrinktų Lietuvoje gyvenimą. Šiandien pakalbėkime apie Viliją Blinkevičiūtę, kuri sėdi Europos parlamente jau 10 metų. Ar jos gyvenimas turi prasmę? Aš peržiūrėjau visas jos kalbas Europos parlamente ir galėčiau jas išskirstyti į tris grupės. Pirma grupė, tai yra vat vienintelė jos kalba apie atlyginimus, lietuvių atlyginimus, kuri turi prasme. Sekanti grupė, tai yra kalbos, kurios parodo jos nekompetenciją. Ir trečia grupė, tai yra beprasmiškos kalbos, pritariu, sutinku, noriu sutikti su to, ką sako kiti, raginu, kaip ragina kiti ir taip džiaugiuosi. Tai yra tokia pati beprasmiškiausia dalis. Tai vat, pirma grupė, tai yra, jis susideda iš vienos vienintelės kalbos, kuri turi prasme per visą jos kadenciją. Tai yra jos pasisakymai apie tai, kaip turi būti apmokamas darbas tų lietuvių, kurie vairuoja vilkiką ir važiuoja per Vokietijos teritoriją. Mes apie tai jau šnekėjom praeitame video apie Balčytį. Tačiau Balčytis yra labai nuobodus žmogus, aš esu tikras, kad niekas nežiūrėjo to video, todėl reikia pasikartot. Reiškia, problema yra tokia. Vokietija nustatė, kad jeigu lietuvis vairuoja vilkiką per Vokietijos teritoriją, jam reikia mokėti vokišką minimalią algą, tai yra 1526 eurai. O po to prie Vokietijos dar prisijungė Prancūzija ir Belgija, kurie dar sako, kad vilkiko vairuotojui reikia apmokėti miegą viešbutyje, kad jam yra blogai miegoti mašinoje savo, šitam kabinoje savo, jam reikia apmokėti viešbutį. Ir prieš Vokietiją, Prancūziją ir Belgiją susivienijo 5 Europos parlamento nariai, kuriuos išrinko Lietuva. Lietuvos rinkėjai, 1 600 000 rinkėjų balsavo už tos 5 Europos parlamento narius. Tai yra Blinkevičiūtė, Balčytis, Guoga, Tomaševskis ir Ropė. Jie naudoja tą seną argumentą, kad Lietuva yra nepriklausoma valstybė ir tik tai Lietuva turi teisę nustatyti minimalią algą vilkiko vairuotojui. Ir kai Vokietija sako, kad jam, kai jis įvažiuoja į Vokietijos teritoriją, reikia pradėti mokėti vokišką minimalią algą, Vokietija tokiu būdu pažeidinėja Lietuvos nepriklausomybę. Taip sako šitie 5 Europos parlamento nariai, tarp jų ir Blinkevičiūtė. Dabar aš esu girdėjęs po praeito video įvairiausių komentarų. Vienas iš komentarų yra tai, kad vilkiko vairuotojui yra gerai miegoti mašinoje, jam nereikia viešbučio. Nu, žiūrėkit, žmonės, jeigu prancūzai ir belgai sako, kad jam reikia viešbučio, aš tikiu, kad tai yra humaniška. Taip, toks yra prancūzų ir belgų požiūris, kad reikia kelt gyvenimo standartus. Dėl minimalios algos, nu tai, kad jie nustato tą minimalią algą savo Vokietijos teritorijoje, arba savo Prancūzijos teritorijoje, arba savo Niderlandų teritorijoje. Ir jie pradeda taikyti tą minimalią algą tik tai tuo metu lietuviui, kai jis įvažiuoja į jų teritoriją. Tai faktiškai aš nemanau, kad tai yra įsikišimas į Lietuvos vidaus reikalus. Tačiau, priešingai nei galvoja Blinkevičiūtė, Europa apskritai įsikišo daug labiau, nei jai atrodo į Lietuvos vidaus reikalus. Va dabar Blinkevičiūtė gina Lietuvos darbdavių teisę mokėti lietuvišką minimalią algą vairuotojui, kuris važiuoja per Vokietijos teritoriją. Tačiau Europos Sąjunga įsikišo daug labiau nei atrodo Blinkevičiūtei. Europos Sąjunga privertė Lietuvą pasirašyti Europos socialinę chartiją, kurios 4 straipsnio 1 dalis nustato, kad minimali alga į rankas Lietuvoje sudaro 60% vidutinės algos į rankas. Taigi jau 18 metų Lietuva pažeidinėja šitą nuostatą ir moka mažesnę minimalią algą lietuviams. Taigi, va žiūrėkit, Europos teisė šiuo metu reikalauja, kad minimali alga būtų 625 eurai. To nėra. To nėra jau
18 metų. Ir vietoj to, kad Blinkevičiūtė pasiskūstų, kad vat Lietuva pažeidinėja šitą Europos socialinę chartiją, Lietuva pažeidinėja, moka mažesnę minimalę algą, ji dar skundžiasi prieš Vokietiją, kad Europos komisija priverstų Vokietiją, reiškia, leistų Vokietijoje, Vokietijos teritorijoje Lietuvos vilkiko vairuotojui mokėti tą minimalę algą lietuvišką, kuri pažeidinėja Europos teisę. Jūs suprantat, ant kiek žmogus yra tolimas apskritai nuo darbo žmonių gyvenimo. Jinai gauna, jos išlaikymas Blinkevičiūtės kainuoja 50 tūkstančių eurų per vieną mėnesį. Ji iki šiol net anglų kalbos nesugebėjo išmokti per 10 metų. Ji neturi ne vienos kalbos anglų kalba. Ir vėlgi, kaip visada, ne vienos kalbos nėra, kad Blinkevičiūtė neskaitytų iš savo popieriuko. Aišku, aš noriu ją biškai pagirti, kad ji skaito geriau nei Andrikinė. Ji turi tokios sovietmečio mokytojos intonaciją, tą Andrikinę, kai skaito savo popieriuką. Blinkevičiūtė skaito popieriuką geriau nei Andrikinė. Tai čia va toks va yra esminis skirtumas, bet Andrikinė skaito tą popieriuką angliškai, o Blinkevičiūtė, nu, ji nesugeba perskaityti angliškai, ji skaito tik tai lietuviškai. Tai vat, dabar dėja to posėdžio įrašo nėra, bet aš jums perskaitysiu stenogramą, ką pasakė Blinkevičiūtė. Blinkevičiūtė reiškia, ir pakomentuosiu, kreipiasi į komisijos narius ir sako, ponia komisijos nari, kreipiuosi į jūs ir klausiu, ar yra teisėta tai, kad vienos valstybės nacionaliniai įstatymai transporto sektoriuje gali būti primesti kitoms šalims? Vėlgi, ji naudoja tą nepriklausomybės argumentą. Aš vat dėl to esu prieš vat visus tos iš tikrųjų pasisakymus apie patriotizmą, apie tą nacionalizmą, nes tai yra tie vat visi pasisakymai apie Lietuvos nepriklausomybę nuo Europos Sąjungos. Jie yra nukreipti tam, kad pablogintų darbuotojų padėtį, kad būtų pažeidinėjama Europos socialinė chartija, kuri reikalauja mokėti 625 eurus tą minimalią algą. Reiškia, tas reguliavimas dėl pensijų, nes minimali pensija Lietuvoje yra 307 eurai, tai yra skurdo riba. Tokia turi būti bazinė minimali pensija. Iš tikrųjų yra 160 eurų. Tai vat, todėl man nepatinka tas nepriklausomybės argumentas. Man nepatinka vat visi vat tie vat Blinkevičiūtė, Balčytis, Guoga, Tomaševskis, Ropė, dabar Paksas, ten dar šitas yra, Radžvilas kažkoks atsirado, kurie vat dreba ir ten šaukia, kad Lietuva turi būti nepriklausoma valstybė. Tokios nepriklausomybės, skurdo nepriklausomybės Lietuvai tikrai nereikia. Aš vat dėl to labai džiaugiuosi, kad mes esame Europos Sąjungoje ir reikia dar labiau sustiprinti Europos Sąjungą tam, kad ji dar operatyviau galėtų bausti Lietuvos valdžia, Lietuvos valdininkus, kai jie pažeidinėja žmogaus teisės. Tai prateskime, ką toliau sako Blinkevičiūtė. Kokiu pagrindu, vat jį klausia, kokiu pagrindu Vokietija reikalauja, kad lietuvis įvažiavęs į Vokietijos teritoriją gautų vokišką minimalę algą. Ji nesupranta, kokiu pagrindu. Kokiu pagrindu, jau nesupranta. Jis įvažiavo į Vokietijos teritoriją, jai atrodo pagrindo nėra. Jai atrodo taip ir turi būti jam mokama lietuviška minimali alga, nepaisant to, kad jis įvažiavo į Vokietijos teritoriją. Labai blogai, kad jis nesupranta, kokiu pagrindu. Toliau, ar jie neiškraipo sažiningos konkurencijos ir ar taip elgdamėsi, nesudarysime sąlygų precedentams ne tik transporto srityje, bet ir kitose ekonomikos veiklos srityse. Nu, vat jai atrodo, kad sąžininga konkurencija tai yra, kai lietuviams leidžiama nukonkuruoti vokiečius, mokant lietuviui 3 kartus mažesnį atlyginimą. Vat jai atrodo, kad tai yra sąžininga konkurencija. O Vokietija sako, kad sąžininga konkurencija, kai yra užtikrinamas standartas, minimali alga visiems, vat šitoj Vokietijos teritorijoje, visiems vienodas minimalus atlyginimas. Ir vokiečiai supranta, kad lietuvis vairuotojas, jis sutiks važiuot už lietuvišką minimalę algą.
Ir vokiečiai sako, to negalima daryti, mes pasirūpinsim. Vat vėlgi, aš esu girdėjęs dabar argumentų, kad vokiečiai nori sužlugdyti Lietuvos verslą. Aš netikiu, kad vokiečiai nori sužlugdyti Lietuvos vežėjų verslą. Jie nori užtikrinti, jie nori apginti savo turtą. Jie sukūrė valstybę, kuri yra turtinga, kurioje minimali alga šiuo metu yra 1526 eurai. Ir vat vokiečiai nori apsaugot savo turtinga visuomenė. Ir jie sako, jeigu jūs įvažiavote mūsų turtingą visuomenę, tai jūs laikykitės mūsų turtingos visuomenės taisyklių. Mūsų turtingoje visuomenėje mokėt mažiau nei 1526 eurus negalima. Ir mums nusispjauti Lietuvos įstatymus, Lietuvos įstatymai pasibaigia prie Lietuvos ir Lenkijos sienos. Toliau nėra Lietuvos įstatymų. Ir tarp kitko Europos Sąjunga taip pat pasiuntė Blinkevičiūtę velniop. Ir labai gerai, kad pasiuntė, dar reikia, kad Lietuvos rinkėjai ją pasiūstų, taip pat toli, kaip ir Europos komisija ją pasiuntė. Skaitom, ką jis sako toliau. Rinkos skaidimas ir nesažininga konkurencija iš tikrųjų kelia labai rimtą pavojų rytų Europos šalių vežėjams, tarp jų ir mano gimtosios Lietuvos. Nes jie tikrai negalės konkuruoti su Vokietijos nustatytais reikalavimais. Tai vokiečiai nustatė tos reikalavimus visų pirma sau, nes dauguma vežėjų Vokietijoje, jie vis dėlto yra vokiečiai. Ir dabar, jeigu jūs norit ateiti Vokietiją ir Vokietijoje uždirbti pinigus ir vežti, nes prisipažinkime, Lietuvos vežėjai, jie nori paimti tą segmentą rinkos, vat, nuo Berlino iki Müncheno, o po to iš Müncheno į Berliną, iš Berlino į Müncheną, iš Müncheno į Berliną. Šitą segmentą lietuviai nori paimti. Tai vokiečiai šitą puikiai supranta. Tai vokiečiai ir sako, čia yra verslas mūsų teritorijoje. Todėl mūsų minimali alga, jį galioja va šitoj trasoj Berlinas-Münchenas, jį galioja mūsų tvarka. Toliau Blinkevičiūtė sako. Todėl gali atsitikti pats blogiausias variantas, kad mūsų vežėjai bankrutos. Ta jį pasakė 2015 metais. Vokiečiai pasiuntė ją velniop, Europos komisija pasiuntė ją Blinkevičiūtę velniop. Kiek vežėjų bankrutavo? Kiek jų bankrutavo? Ar čia masinis bankrotas dabar vežėjų? Ne. Nėra. To nėra. Darbuotojai neteks darbo, neteks pajamų. Jeigu neteks pajamų, už minimumą jos pasamdyti vokiečių vežėjai. Nes vokiečių vežėjai iš tikrųjų moka ne minimalią algą savo vairuotojams. Minimali yra 1526, o vokiečių vežėjai moka daugiau nei minimalę. Tai o lietuvis, jis sutiks už minimalę ir jam vis tiek bus gerai. Jam vis tiek bus labai gerai. Ir galiausia, visoje šitoje situacijoje turime atsižvelgti į pačius darbuotojus, į jų teisės. Blinkevičiūtė dabar panaudojo fantastišką argumentą. Jis sako, kad darbuotojas, lietuvis darbuotojas turi teisę gauti 3 kartus mažesnį atlyginimą nei Vokietijos minimali alga. Blinkevičiūtė gina lietuvio vairuotojo teisę gauti mažą atlyginimą. Tai yra nuostabu. Aš sužavėtas jos entuziazmu. Jie iš tikrųjų dirba sunkų darbą, todėl turi būti tinkamai apmokami ir socialiai apsaugoti. Čia jie apie ką? Jie apie tai, kad jis yra tinkamai apmokamas lietuviškų minimalių atlyginimų ir turi būti apsaugotos pagal lietuvišką socialinę sistemą. Aš manau, kad jis jau kai įvažiavo į Vokietiją, turi pradėti mokesčius mokėti Vokietijoje iš tikrųjų ir pensiją kaupt Vokietijoje. Tokia yra mano nuomonė. Ir aš vat išspardyčiau tą Blinkevičiūtę, jeigu būčiau Europos parlamente. Jei, aš nesuprantu, kaip šnekėti su tokiais žmonėm. Pone komisarė, dar kartą kreipiuosi į jūs. Komisija, dirbdama kartu su valstybėmis narėmis, turi imtis reikiamų priemonių transporto
sektoriuje. Kitaip tariant, jį prašo, kad komisija nubaustų Vokietiją, Prancūziją ir Belgiją. Nu, tai yra baisu. Tai yra baisu. Tai yra labai negerai. Tai vat, pakartosiu, reiškia, jų yra 5. Blinkevičiūtė, Balčytis, Goga, Tomaševskis, Ropė, valstiečių. Sekanti jos pasisakymų grupė, tai yra ta grupė, kur ji parodo savo nekompetenciją. Pavyzdžiui, man labai keista, kaip gaudama šitą išlaikymą Europos parlamento, turėdama tiek padėjėjų ir dar gaudama papildomai pinigų iš Europos parlamento anglų kalbos mokymuisi per 10 metų, jos kadencija yra 10 metų, Blinkevičiūtė taip ir nesugebėjo išmokti anglų kalbos. Nu, aišku, rinkėjam jį kažkada buvo pamilavus, kad moka angliškai. Bet mes įrodymą, kad jį nemoka angliškai, matom iš jos pasisakymų. Nes nėra nei vieno pasisakymo anglų kalba. Visi pasisakymai yra tik tai lietuviškai. Ir, vat, žiūrėkit, kai kurie sako, yra garbė kalbėti lietuviškai. Nėra garbės kalbėti lietuvių kalba. Lietuvių kalba yra viena iš oficialių kalbų ir tai yra labai gerai. Tai reiškia, kad visi teisės aktai, galutiniai teisės aktai, turi būti išversti į lietuvių kalbą. Ir tai yra nuostabu, nes tie teisės aktai turi būti po to taikomi Lietuvoje, jos turi vykdyti Lietuvos biurokratai, Lietuvos teisėjai, tai todėl labai svarbu, kad jie būtų išversti į lietuvių kalbą, tie vat teisės aktai. Bet lietuvių kalba niekada nebuvo ir niekada nebus darbinė kalba. Nes kai susirenka Europos parlamento nariai, jie dirba tikrai nelietuviškai, dirba angliškai, prancūziškai, vokiškai, ispaniškai, lenkiškai kartais dirbama, reiškia, Europos Sąjungos slavai naudoja lenkų kalbą kaip tokia bendra, nes jie visi supranta lenkų kalbą. Tai yra irgi tokios kalbos, kurios, nu, reikšmingos. Italų kalba labai populiari irgi tarp jaunimo, nes ji yra tokia aistringa. Tai vat štai kodėl yra labai svarbu mokėti užsienio kalbas, normalias, didelės kalbas. Vat žiūrėkit, jūs galit pagaut, pavyzdžiui, žmogų, kuris jums yra reikalingas, net tualete. Ir tualete su jo apsikeist nuomonėm apie kažką, apie kažkokį įstatymo projektą. Einat koridoriuje, jūs galit išgirst kažką, ką šneka kiti apie kažkokį įstatymo projektą, kuris yra svarbus. Kuris yra svarbus. Jūs įeinate į bet kokią kambarį, į bet kokią salę. Ir tenai girdite, apie ką šneka žmonės ir suprantate, orientuojate situaciją. Štai kodėl yra reikalingos užsienio kalbos Europos parlamento nariui. Blinkevičiūtė šito nesuprato per 10 metų. Aš esu turėjęs, pavyzdžiui, klientą, kuris yra vertimų biuro savininkas Vilniuje. Ir jam asmeniškai aš dariau bylą į Jungtinių tautų organizaciją. Jungtinių tautų organizacija nepripažįsta lietuvių kalbos kaip oficialios kalbos. Jungtinių tautų organizacija turi tik tai, reiškia, iš tikrųjų 5 darbo kalbas. Net kinų kalba pas jos yra oficiali, bet tai nėra darbo kalba. Darbo kalba yra prancūzų ir anglų, ispanų, rusų, jeigu kartais mes kalbame apie Centrinės Azijos valstybės, buvusios Sovietų Sąjungos valstybės, bet lietuviškai jie net nepriima dokumentų. Tai vat, mano klientas yra vertimų biuro savininkas. Ir mes dėl to darėm vertimus jo biure, nes jo vertėjai, jis moka jiems atlyginimą, jie dirba savo tiesioginiam viršininkui. Ir vat visus jo biuro padarytus vertimus Jungtinių tautų organizacija atmetė ir atsisakė priimti dėl to, kad Jungtinės tautos parašė, kad nu, kokybė yra tokia, kad mes nesuprantam šitos kalbos. Vat aš esu skaitęs Konstituciją Europai. Ir po to vieto jo vertėjų vis tiek išverčiau aš, nes nu, vertėjai Vilniuje neturėjo pakankamos kompetencijos. Ir taip yra visada. Vertėjai labai dažnai nepagauna subtilybių, sudėtingos teisinės kalbos. Va, žiūrėkit, aš esu skaitęs, pavyzdžiui, Konstituciją Europai. Konstituciją Europai, kai aš skaitau angliškai, arba prancūziškai, arba ispaniškai, aš suprantu 100%. Lietuviškai aš nesupratau visiškai nieko, kai skaičiau tą
konstituciją Europai. Ir štai kodėl. Pavyzdžiui, yra savoka United Nations. Jį lietuviškai verčiama reiškia Jungtinės tautos arba Nations Unies prancūziškai. Į lietuvių kalbą šita teisinė savoka, tai yra organizacijos pavadinimas, konstitucijoje Europoje, reiškia konstitucija Europai, tai yra pavadinimas tos sutarties. Ji dar vadinama Europos konstitucija, tikslus pavadinimas yra konstitucija Europai. Tai tenai United Nations ir yra išversta keturiais būdais. United Nations – suvienytos tautos, suvienytos nacijos, jungtinės nacijos, jungtinės tautos. Keturi variantai. Ir taip eina per daug straipsnių, o straipsniai, nu tai yra straipsniai, tai yra teisės aktų straipsniai. Ir kiekviename straipsnėje, o kartais net tam pačiam sakiny, naudojamos keturios savokos vietoj vienos teisingos, vietoj jungtinės tautos. Ir tai sudaro visišką chaosą. Aš nesuprantu šitos konstitucijos, kai aš ją skaitau lietuvių kalbą. Ir taip yra su visais teisės aktais, iš tikrųjų. Tai va tame yra problema. Vat pažiūrim dabar, kaip Blinkevičiūtė pradeda skaityti lietuviškai ir ją sustabdo dėl to, kad nėra vertimo. Ačiū pirmininkė. Antrą sesiją iš eilės mes svarstome jaunimo užimtumo problemas, o tai rodo, kad šios kadencijos parlamente tai iš tikrųjų yra prioritetas. Ir labai svarbu yra visiems sukoncentruoti savo pastangas, kad kuo greičiau nuo jaunimo užimtumo garantijų planavimo ir parengiamųjų darbų būtų pereita prie realaus įgyvendinimo. Ir labai tikiuosi, jog komisijos kadencijos kaita tikrai nesutrukdys šitiems darbams. Pozityviai vertinu komisijos atliktą pilotinių projektų įgyvendinimo vertinimą. Sėkmingai šitas projektas vyko ir mano gimtojoje Lietuvoje, kur 8 rajonuose buvo bandoma apjungti socialinių partnerių pastangas. Sorry. I think we have a problem with the Italian interpretation. Yes. Is it now solved? I do apologize for interrupting your speech. Dabar panagrinėkime kitus atvejus, kurie rodo Blinkevičiūtės kompetencijos nebuvimą. Pavyzdžiui, ji labai džiaugiasi dėl Jungtinių tautų vaiko teisių konvencijos. Ir džiaugiasi, kad 25 metai šitai konvencijai vaiko teisių ir ji kalba apie tą vaiko teisių konvenciją. Ir pradeda kalbėti apie vaikų skurdą. Ir taip beprasmiškai šneka, nu, jokių pasiūlymų ji neturi. Dabar, kai mes kalbame apie vaiko teisių konvenciją, vienas iš reikšmingiausių pasiūlymų turėtų būti iš jos pusės, kad Lietuva pagaliau ratifikuotų šitą konvenciją iki galo. Tai yra ratifikuotų tą protokolą dėl skundų pagal vaiko teisių konvenciją. Nes vaiko teisių konvencijos šitas vat protokolas dėl skundų nustato, kad lietuviai turi teisę skustis. Dabar jie neturi teisę skustis dėl vaiko teisių konvencijos. Jeigu Lietuvos Seimas ratifikuotų, tai tada turėtų teisę skustis. Ir tai būtų nuostabu. Tai vat šito dalyko nėra. Lietuvos Seimas ratifikavo vaiko teisių konvenciją, bet be protokolo dėl skundų. Reiškia, formaliai Lietuva pripažįsta šitą konvenciją, bet iš tikrųjų pasiskust dėl jos pažeidimų negalima. Tai vat galioja ir kai atimami vaikai iš šeimos, nes pagal tą konvenciją, kai tu atimėjai vaiką, tu turi jį atiduot į išplėstinę šeimą, tai yra pusbroliai, dėdės, seneliai ir taip toliau, jeigu jie sutinka, aišku. O jeigu tai nepadaryta, tai tu turi teisę apskust į jungtinės tautas, į jungtinių tautų teisminės institucijas. Tai vat problema yra ta, kad Lietuva neratifikavo šito protokolo ir Blinkevičiūtė vietoj to, kad pasakytų, kad Lietuva neratifikavo, jį vat pradeda beprasmiškai kalbėti, kad jį džiaugiasi, kad jį yra ir kad, nu, jį apgailistauja, kad yra Europoje vaikų skurdas. Tai vat pagal tą konvenciją, jeigu ji būtų iki galo Lietuvoje ratifikuota, galima būtų per teisminės institucijas kovot prieš jos pažeidimus. Tai vat šito konkretaus veiksmo Blinkevičiūtė nesuvokia, jai trūksta vat konkrečiai suvokimo, kad Lietuva apgavo visą pasaulį, iš tikrųjų, kai ratifikavo šitą konvenciją, apgavo Europos Sąjungą. Kalbant apie skurstančius vaikus, tai aš norėčiau vėlgi jai priminti, kad minimali alga Lietuvoje yra 625 eurai. Tai yra, kalbam dabar apie vaikų tėvus, kurie gauna minimalią algą. Kitas atvejis yra tai, kad ji labai džiaugiasi dėl
neįgaliųjų teisų konvencijos, kad ji yra, džiaugiasi, kad ES prisijungė prie šitos konvencijos. Ji nesako, kad ES, pavyzdžiui, prisijungė prie šitos konvencijos ne iki galo. ES prisijungė taip prie šitos konvencijos, kad ES veiksmų negalima būtų apskųsti Jungtinių Tautų organizacijai, jeigu ES pažeidinėja šitą konvenciją. Bet vėlgi, ES nepažeidinėja šitos konvencijos. Iš tikrųjų, kaip pati, kaip organizacija. Problema yra Lietuvoje. Lietuva, pavyzdžiui, taip, dėl neįgaliųjų teisių, Lietuva ratifikavo ją iki galo, lietuviai turi teisę skūstis į Jungtinių Tautų teisminės institucijas, dėl šitos neįgaliųjų teisių konvencijos pažeidimų. Problema yra kitur. Problema yra kitur, nepaisant to, kad Lietuva ratifikavo iki galo neįgaliųjų teisių konvenciją ir leido lietuviams skūstis į Jungtinės Tautas, kai Lietuva pažeidžia šitą konvenciją, Lietuvos aukščiausiasis teismas vis tiek atsisako vykdyt šitą konvenciją. Net kai lietuviai laimi bylas prieš Lietuvą Jungtinėse Tautose. Tai šitoj vietoj Blinkevičiūtė geriau apskustų Lietuvą dėl to, kad Lietuva nevykdo sprendimus dėl neįgaliųjų, kurios priima Jungtinių Tautų teisminės institucijos. Čia vat ji galėtų pasiskust prieš Lietuvą, vietoj to, kad skustusi prieš Vokietiją, kad Vokietija reikalauja mokėti lietuviams per didelį atlyginimą. Kitas nekompetencijos atvejis, pavyzdys, tai yra tai, kad Blinkevičiūtė nesupranta, kad Europos Sąjungos socialinių teisių chartija nėra taikoma valstybėms. Europos Sąjungos pagrindinių teisių chartija yra taikoma tik tai Europos Sąjungos institucijoms. Yra Europos žmogaus teisių konvencija. Ji yra taikoma valstybėms narėms, Lietuvai, Kroatijai ir taip toliau. Ir vieną dieną valstybės susirinko ir pasakė, žiūrėkit, Europos žmogaus teisių konvencija, Jungtinių Tautų konvencijos, jos taikomos mums visiems. Vokietijai, Prancūzijai, Lietuvai, Kroatijai. O Europos komisijai nėra jik taikoma, nes Europos komisija nėra valstybė. Davai sukūrėm atskirą sutartį, kuri būtų taikoma Europos komisijai, kad ne tik tai mus būtų galima baust, kai mes pažeidinėjame Europos žmogaus teisų konvenciją, bet ir Europos komisija būtų galima skūst, baust, kai ji pažeidinėja žmogaus teisės. Ir tam davai priimam atskirą sutartį. Europos Sąjungos pagrindinių teisių chartija. Tai vat šitas dokumentas, jis nėra taikomas valstybės narėm. Vat šito nesupranta Blinkevičiūtė. Ji, vat pasiklausom, ką jis sako. Jaunimui taip pat reikalingos darbo vietų saugumas, socialinė apsauga bei socialinės garantijos, nes ES pagrindinių teisių chartija įtvirtina teisę į socialinę apsaugą visiems, ne tik patirties jau turintiems darbuotojams, bet ir pradedantiems darbuotojams. Sako nuostabų dalyką, tik tai ji neteisingai įvardyja teisės aktą, kuris gali išspręsti šitą problemą. Ji vat, aš ją suprantu, ji gyvena Europos parlamente, ji girdi Europos Sąjungos pagrindinių teisių chartiją, tokį pavadinimą, apie tą chartiją šneka protingi žmonės ir ji nori pasirodyti kaip protingas žmogus, todėl irgi pradeda šnekėti apie šitą teisės aktą, bet ji nesuvokia, kad jis netaikomas valstybėms narėms. Čia yra problema. Čia vat yra problema. Ir, nu, jai akivaizdžiai neužtenka to vat suvokimo. Šitą problemą, apie kurią jį šneka, kuo puikiausiai sprendžia Jungtinių Tautų teisės aktai, Jungtinių Tautų konvencijos, sutartis ir ES pagrindinių teisių, ES žmogaus teisių konvencija. Tai vat, kai jūs šnekate, kad jūs vertintų rimtai, reikia vartoti teisingus teisės aktų pavadinimus. Sekantis nekompetencijos lygmuo, Blinkevičiūtė dėja po praleidusi
10 metų Europos parlamente iki šiol nesupranta, kad direktyvos tai yra privalomi teisės aktai. O jai atrodo, kad direktyva tai yra rekomendacija. Ne, direktyva nėra rekomendacija. Direktyva yra privalomas teisės aktas, kitaip tariant, įstatymas. Už direktyvos nevykdymą galima paduoti į teismą, galima pradėti pažeidimo procedūrą prieš Lietuvą. Pirmiausia, noriu pabrėžti, kad direktyva dėl moterų ir vyrų lygių galimybių darbe ir darbo rinkoje tikrai yra sunkiai įgyvendinama valstybėse narėse. Taigi, reikėtų skubiai peržiūrėti šią direktyvą, nes mes iš tikrųjų privalome spręsti ilgametę problemą dėl nevienodų moterų ir vyrų atlyginimų už tą patį darbą, nes tai yra didžiausias lyčių lygybės principo pažeidimas ir nesilaikimas. Taigi, būdama nuomonės pranešėjo užimtumo ir socialinių reikalų komitete, raginu valstybės narės kuo efektyviau ir aktyviau įgyvendinti komisijos rekomendaciją dėl vienodo vyrų ir moterų darbo užmokesčio principo stiprinimo didinant skaidrumą. Kaip aš ir sakau, ji atsako, kad direktyvoje yra parašytos rekomendacijos. Tai nėra rekomendacijos. Ir vat jos problema, kadangi vat ji nemoka anglų kalbos, ji negali susišnekėti su žmonėmis, protingais žmonėmis Europos parlamente, kurie jai šitą paaiškintų. Jie tiesiog žiūri, kad ji nemoka anglų kalbos ir jie nusispjauna. Jie galvoja, nėra prasmės su ja bendrauti. Ir iš tikrųjų nėra prasmės su ja bendrauti, nes jeigu tu bendrauji, tu nori bendrauti su lyderiu, su tuo, kas sprendžia dalykus. Žmogus, kuris nemoka užsienio kalbų, jis dalykų nesprendžia. Jis yra va toksai statistas, kuris kaip Blinkevičiūtė gali kartais atsistoti ir paskaityti kažką iš lapelio. Bet jis nėra intelektualas. Ir su juo tu nešneki iš tikrųjų. Vat tame yra Blinkevičiūtės problema. Pas Blinkevičiūtė yra keli pasisakymai, kur jis šneka, bando šnekėti apie tai, kad reikėtų priimti kažkokią direktyvą dėl minimalių algų. Tai, nu, tai yra gerai, tik tai ji nesupranta, kad tokia faktiškai direktyva jau yra. Tai yra Europos socialinė chartija, kurios 4 straipsnio pirma dalis nustato, kad minimali alga Lietuvoje yra 625 eurai šiuo metu. Tai yra matematinė formulė. Vidutinė alga, minimali alga į rankas sudaro 60% vidutinės algos į rankas. Blogai, kad Blinkevičiūtė šito nesupranta. Europos Sąjunga, Vokietija, Prancūzija, Belgija, Niderlandai jau pasiuntė ją velniop, kai ji prašė sumažinti lietuviams atlyginimus, kai jie važiuoja per Vokietiją arba kai jie atvyksta laikinai dirbti į Vokietiją. Aš siūlyčiau ir rinkėjams pasiųsti ją kartu su visa jos partija arba dviem partijom velniop. Sėkmės. Sekantį kartą tęsime apie kitus Europos parlamento narius iš Lietuvos ir jų beprasmišką gyvenimą.